Labas rytas, mėly piketai, su jumis Gintautas Tuškevičius ir šiandieną kalbame apie Birželio 7-os naujienas ir įvykius. Na, šiandiena yra ketvirtadienis ir šiandieną iš naujienų, kai kurias reikėtų atkreipti dėmesį, tai būtų pradžiai Europos Sąjungos arba Eurozonos BVP augimo rodikliai, kurie planuojama, kad šiek tiek nežymiai susitrauks. Na, o po pietų jau vėlai, galima sakyti, vakare išeis Kanados banko finansų sistemos apžvalga bei Kanados banko vadovo Stiveno Povelo pasisakymas. Na ir naktį iš ketvirtadienio į penktadienį mes matysime Japonijos BVP bei Kinijos prekybos balansą. Tokios tad naujienos šiandieną, tiesa, naktinis prekybos balansas iš Australijos išėjo labai panašus į tą, kurio galbūt daugelis tikėjosi, na ir tai rodo vėlgi, kad Australijos bent jau ekonominiai rodikliai artimiausių metų leidžia tikėtis bent jau kitų metų pradžioje arba galbūt net ir šių metų pabaigoje netgi palūkanų normos kelimo. Kągi, grįžtam prie grafiko ir čia, kaip matome, euras kyla toliau. Na, esminė pretenzija, turbūt dėl ko euras kyla, kad atsirado gandas, iš karto kartoju gandas, tai nėra naujiena ar kažkas taip griežtai jau kaip faktas, kad artimiausių metų, po to, kai amerikiečiai šių mėnesio vidury planuoja pakelti palūkanų normą, iš karto kitą dieną vyks Europos Centrinio banko sprendimas dėl palūkanų normos ir posėdžio protokolas bei spaudos konferencija. Manoma, kad to posėdžio metu Europos Sąjunga gali diskutuoti apie obligacijų pirkimo programos nutraukimą. Ir tai vienareikšmiškai leidžia ūktelti eurui, kadangi euro obligacijų pelningumai visi ūkteliai yra pastaruoju metu. Ir tai stipriai kelia euro vertę ne tik JAV dolerio atžvilgių, bet ir visų kitų valiutų atžvilgių. Na, o JAV pusės tie prekybos karai, su kuriuos sugalvojo Trumpas, jie šiek tiek neigiamai atsiliepia JAV ir daugelis nenori šiuo metu investuoti dolerį. Taip pat, nepaisant to, kad prekybos, bent jau užsienio prekybos, tas balansas tai buvo, netgi sakyčiau, šiek tiek geresnis, ne tik JAV, bet ir Kanadoje. Japonijos jena silpsta toliau ir galų gale buvo pasiektas ta 110-20 lygis. Na, panašu, kad galvos pečių figūra jau beveik nesusidarė arba nesusidarys. Todėl aš asmeniškai tikėčiausi ir tolesnio augimo JAV dolerio jenos atžvilgiu, jo kad Dow Jonesas jisai atnaujino 2,5 mėnesio aukštumas. Ir panašu, kad čia neketina sustoti ir gali būt, kad jeigu taip toliau tęsis, po 2 mėnesių ar pavasaras mes pamatysime visų laikų aukštumų atnaujinimą. Jeigu kalbėti apie S&P 500 indeksą, čia irgi panaši labai situacija, tiek kad artimiausių metų mes jau galim pamatyti ir turbūt atnaujintas netgi ir kovo mėnesio aukštumas. Kas sako, kad pasitikėjimai bent jau investicijom auga ir tai rodo, kad doleris turi visų šansų stiprėti prieš jeną. Svaras vėlgi po stiprių naujienų ir atsigaivinus nuomonėm, kad gali būti vis tik tai dar šiais metais pakelta palūkanų norma iš Jungtinės karalystės, ką kažkada yra žadėjęs Karnis, Anglijos centrinio banko vadovas, tai vėlgi svaras auga panašiai kaip ir euras po, sakyčiau, netgi šiek tiek netikėtai gerų verslo pasikeimo arba PMI indekso rodiklių paslaugų ir statybos sektorių ir panašu, kad mes galim greitų laikų pamatyti ties 1,35 šią kainą. Šiandien didelių labai naujienų nereiktų tikėtis, todėl tikėtina, kad patiliukais nestipriai kaina vis dar judės į viršų. VZ CHF vakar nežymiai JAV dolerį suktelėjo Šveicarijos franko atžvilgių. Po to, kai išėjo Šveicarijos šiek tiek prastesni duomenys, tačiau bet kuriuo atveju tendencijos žemyn, aš maniau, jos išlieka ir bent jau, kad pamatysime kainą 0,9750, aš labai tuo nebejoju. Kanados doleris prekiavo kontroversiškai, viena vertus rodikliai buvo panašiai kaip ir JAV, prekybos bent jau balanso jie šiek tiek geresni negu tikėtasi. Vis dar neigiamas prekybos balansas, tačiau jeigu mes pasižiūrėsime į naftos kainą vėl patraukė žemyn
Ir suprantama, nors ir nežymiai, atsidūrė už žemiau 65 dolerių už barelį ribos. Ir suprantama, to pasakoje, jav doleris vėl atgavo savo vertę. Na, naftos kainos prekybos turbūt daugiausiai sukelia rūpesčių šiuo metu Kanados doleriu. Ir artimiausiu metu prekiaujant reiktų turbūt į tai atsižvelgti. Tiesa, nepamirštame apie povazo kalbą šiandien vakare. Australijos doleris vakar atnaujino aukštumas ir netgi savotiškai pramušė tą lygiuką 0,7680. Nuo 76 atsiprašau 60 ir panašu, kad na, gali prasitęsti tas augimas, jau kad rodikliai net ir šiandienos, jie nebuvo labai prasti, taip jie truputį prastesni, tačiau sakyčiau paklaidos ribose, todėl perkančių Australijos dolerį manau išliks nemažai. Auksas faktiškai yra be pokyčių, o naujosios Zelandijos doleris patiliukais jisai auga, nes panašu, kad parduoti šios valiutos kol kas nieks neketina, o dolerius bent jau pardavinėja rinkose daugiau mažiau visi, kas gali. Euras GBP po neblogų iš euro naujienų ir na, tų gandų, kad gali būti persvarstyta obligacijų pirkimo programa ir jos ateitis, tai yra būtent kas galėtų būti po rudenio, tai suprantama, kad teigiamai paveikia šią valiutinę porą ir sako, kad artimiausiu metu kaina vėl gali grįžti prie 0,88. Ar pramuš? Na, čia jau kitas klausimas, tačiau kol mes turime tik iš eurozonos naujieną dėl BVP ketvirtinio rodiklio, tai turbūt tas rodiklis ir nulems, ar bus pramuštas šis lygis. Euras jena auga toliau, na, euras vakar buvo viena stipriausia valiuta apskritai ir jeigu savaitinį grafiką pasižiūrėsim, tai irgi sakytume, kad nieko nuostabaus, kad čia vyksta augimas, vis tik tai plaktukas buvo išpieštas praeitą savaitę uždarius kainai ir panašu, kad na, pirmą tikslo, kuris galėjo būti iš 1,2930 pasiekėm, dabar judam link antro tikslo, aš manyčiau, kad vis tik tai 131,40, kuris yra net 1,5 tūkstančio pipsų nuo dabartinės kainos. Yra visiškai realu pasiekti su tokiom bent jau šiandieniniam situacijom. Na, o žvelgiant į kriptovaliutas, vakar vėl buvo vangi prekyba, bitcoinas nežymiai labai ūktelėjo, tiesa, kitom kriptovaliutom galbūt sekėsi labai panašiai, arba netgi nebuvo iš viso jokio augimo, kad na, faktiškai judėjo tam tikrose vienose ribose ir panašu, kad na, kriptovaliutų pirkėjai faktiškai beveik visai pasitraukė iš rinkos, apyvartos stipriai sumažėjusios, kita vertus, na, mes turim vasarą, atostogų metą ir nėra reikalo tikėtis, kad mes pamatysim būtent vasarą tuos stambiausius augimus. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.